My name is Harry Potter. Tik įsivaizduok, koks būtų buvęs burtininkų pasaulis, jei Haris būtų turėjęs šią technologiją. Haris, verčiau įsivaizduok Roną. Jam niekada nebūtų reikėję prašyti Hermionos pagalbos namų darbams. Paskutinių 5 laidų metu išties sužinojame daug apie tai, kas yra gilusis mokymasis, neuroniniai tinklai ir dirbtinis intelektas apskritai. Aptarėme teisės ir etikos klausimus, kurie iškyla kiekvieną dieną. Nepraleidome konkrečių pavyzdžių, kuriais dirbtinis intelektas gydo ir padeda žmonėms. Galbūt pavyko išsklaidyti baimės, kad dirbtinis intelektas atims žmonių darbus, o vienintelis pasaulis, kuriame jis visada dominuos, video žaidimų. Ir po visko turiu prisipažinti. Kepša mane vis tiek erzina. O galbūt tu vis dar nesusidraugavai su dirbtiniu intelektu? Jeigu pažiūrėtume, kiek originalių vartotojų pasinaudojo ChatGPT nuo jo atsiradimo, pastebėtume, kad 2022 metų vasarą visi išėjo atostogų ir rudenį sugrįžo į mokyklas. Ir niekas nebuvo pasiruošę tam, kas galiausiai nutiko. Daugybė mokinių pradėjo naudoti dirbtinį intelektą rašant namų darbus ir atliekant atsiskaitimus. O kas čia tokio, juk jie nesusirašinėjo nuo klasės draugų? Bet ir patys neparašė, tiesa? Tiesa, tad kyla klausimas, ar mokiniai gali naudotis dirbtinio intelekto? Taip. Ne. Dirbtinio intelekto naudojimo mokykloje priešininkai labiausiai yra sunerimę dėl paprasčiausios kontrolės problemos. Kaip patikrinti, jog mokinys išmoko? Žinoma, galima blokuoti interneto prieigą mokykloje, tikrinti rašinius ir namų darbus dirbtinio intelekto programą, kuri nurodo, ar tekstas parašytas naudojant dirbtinį intelektą ar ne. Išlieka ir tradiciniai būdai. Darbai atliekami klasėje, rašant ranką ant popieriaus. Kitas klausimas – ar naudoti dirbtinį intelektą sąžininką? Kaip palyginti darbą, prie kurio mokinys dirbo be jokios pagalbos ir buvo įvertintas, tarkim, 7, ir darbą, kuris įvertintas 9, bet buvo visiškai parašytas dirbtinio intelekto? Kuris mokinys geriau išmoko? Tuo pat metu tarptautinio bakalaureato programa teigia, kad dirbtinis intelektas taps tokia pat neatsiejama gyvenimo dalimi, kaip skaičiuotuvas, ar gramatikos taisymo įskiepiai. Tai bus tiesiog kasdienis įrankis padėsintis ne tik mokytojams, bet ir moksleiviams bei studentams greičiau generuoti idėjas, lyginti informaciją. Skaičiuotuvas mums padeda išvengti ilgų laiką atimančių skaičiavimų, dėl ko galime atlikti sudėtingesnius uždavinius. O paklausus OpenAI, ar dirbtinio intelekto detektoriai veikia, trumpas atsakymas iš kuriejų ne. Jų tikslas, kuriant šią technologiją, ne įrankis, bet intelektas. Ir kas dabar? Kas mūsų laukia? Manau, esame naujame švietimo ir mokslo etape. Dirbtinis intelektas tapo mūsų draugu, kuris parodė, kad kai kurios mūsų praktikos paprasčiausiai paseno ir atėjo laikas pokyčiams. Atsiradus dirbtinio intelekto iš mokinių greičiausiai bus reikalavima daugiau kritinio mąstymo ir kūrybinių sprendimų. Kūryba – dar vienas aspektas, kurio nespėjome aptarti. Ar čia irgi laukia pokyčiai? Jie neišvengiami ir jų buvo visada. Fotografija pirmaisiais jos atsiradimo metais 19 amžiuje tapo naujų ir inovatyvių vaizdo fiksavimo būdų. Kamera leido greitai ir tiksliai užfiksuoti realybę. Tuo tarpu tapyba reikalavo ilgesnio proceso ir daugiau interpretacijos. Tai paskatino tapytojus persvarstyti savo požiūrį į tai, kaip jie kuria ir atvaizduoja pasaulį. Prisimink Vincento van Gogo paveikslą Žvaigždėta naktis, kuris įvardijamas kaip vienas žinomiausių impresionizmo dailės pavyzdžių. Ši tapybos rūšis atsirado tuo pačiu metu, kaip ir fotografija. Paveiksle pavaizduotas vaizdas, kurį Vincentas naktį matė pro savo langą. Tikėtina, kad jis tapytas dieną iš atminties. Tapytas vietovaizdis nėra tiksliai toks, koks yra realybėje, o dailininkas dar ir pridėjo didelį kipariso medį kairėje. Bet tikrai ne kiparisas paveikslas svarbiausias. Svarbiausia čia stilius, maniera, kurios bėja dirbtinis intelektas puikiai nukopijuoja. Taip pat klausimus apie kūrybinę laisvę, meno kūrinių autentiškumą ir jų kilmę, taip pat įgyvendinimo ir teisinius klausimus, kurie gali kilti naudojant technologijas meno srityje. Gerai, palauk, paklausyk šitos dainos. Atrodo, kad Linkin Park grupė dainuoja Pokemono dainą. Kaip įtikinamai. Deja, Chesteris Benningtonas niekada neatliko šios dainos. Ją sukūrė dirbtinis intelektas. Net ir dainą, kurią girdi žiūrovai fone, sukūrė dirbtinis intelektas. Tai dirbtinis intelektas pražudys ir muziką? Kūrybiškumas nėra lygus techniniams įgūdžiams. Ta labai svarbu suprasti ir suvokti. Dauguma žmonių mėgsta kompensuoti vieną kitu. Meną paverčiant amatu ir atvirkščiai. Amatą menu. Tik veikdamos kartu šias ypatybės leidžia menininkams išreikšti savo idėjas bei jausmus. Žinau,
Tada klausimas, kas gauna pinigus ir kas ką kopijuoja. Autorinių teisių nustatymas labai sudėtingas procesas. Dar sudėtingiau apibrėžti, kur prasideda įkvėpimas, o kur kopija. 2015 metais Ferelas Williamsas ir Robinas Thicke turėjo sumokėti 5 milijonų dolerių baudą. Ar girdi šiose dainose panašumų? Aha, kažkuri dalis pasikartoja. Kuriai panaudoja mėginį iš Marvin Gaye dainos Got to Give It Up. Taip pažeidžiami autorinės teisės. Bet dirbtinis intelektas neveikia taip. Jis nepaima skirtingų dalių ir jų nesujungia. Duomenų bazėse yra milijonai dainų, kurias dirbtinis intelektas išklauso ir analizuoja juose esančius atsikartojimus. Galiausiai pateikiama nauja interpretacija. Menas, mokslas, medicina, teisė, dirbtinis intelektas visur. Visų laidų metu aptarėme tik mažą dalelę visų naujovių atsirandančių kiekvieną dieną. Ir dar kartą klausimas iš manęs. Tai kaip manai, Ridai? Dirbtinis intelektas draugas ar priešas? Tiesa ta, kad jis gali būti abu vienu metu. Vienas rečiau, kur tai pasireiškia psichinė sveikata. Padariau mažą eksperimentą. Bendraudamas su dirbtiniu intelektu, parašiau jam. Man liūdna. Gal tos atsakymas? Apgailestauju, kad tau liūdna. Svarbu pripažinti ir patvirtinti savo emocijas. Liūdesys yra natūrali buvimo žmogumi dalis. Todėl galima patirti įvairių emocijų, įskaitant liūdesį. Bet ar tai padeda, kai tau liūdna? Man tikrai nepadėtų. Bet kažkam gali. Po to dirbtinis intelektas siūlo būdus, ką galiu padaryti, kad mano būsina pasikeistų. Išreikšti savo jausmus, rūpinti savimi, paskalbėti su draugu ar ieškoti profesionalios pagalbos. Savo siūlymus pabaigė žinutę. Atsiminkite, kad yra gerai prašyti pagalbos, kai jums jas reikia ir jums nereikia eiti per sunkius laikus vienam. Žingsnis po žingsnio, būkite rūpestingi sau, kai sprendžiate savo liūdesio jausmus. Bet kažkam tai ir buvo ta pagalba, kurios ieškojo. Vienam gali pakakti šio sąrašo, o kitam reikia individualios atjautos ir supratimo. Taip, čia ir slypi visas dirbtinio intelekto susipriešinimas. Reikia suprasti, kad nors dirbtinio intelekto tikslai milžiniški, siekiant jų padaryti dar tik pirmieji žingsniai. Todėl yra naivu tikėtis, kad viskas tobula, nėra jokių klaidų ir netikslumų. Todėl šios laidos tinklalaidėje kalbino labai įdomią mokslininkę Juliją Vaitonytę, Tilburgo universiteto pažinimo mokslo ir dirbtinio intelekto katedros tyrinėtoja, kuri kuria ne bet ką, o skaitmeninį žmogų. O moksleivių klausimai, kas yra skaitmeninis žmogus ir kaip jis galėtų būti panaudotas medicinoje, kodėl kompiuteriuose sunku simuliuoti žmogišką kalbą, ar gilio mokymosi technologija gali išspręsti šį uždavinį, taip pat nebuvo užmiršti. Bandykime išsiaiškinti, ar dirbtinis intelektas gali būti žmogaus geriausias draugas. Sveiki, aš Šedas, o su manim yra Julija Vaitonytė, pažinimo mokslo ir dirbtinio intelekto katedros tyrėja. Sveiki. Labas, Ridai. Tai aš, kai išgirdau pirmą kartą jūsų pareigas, jūsų titulą, aš buvau labai nustebęs. Gal galit papasakot, kaip atrodo įprasta diena, būnant tyrėjų tokioj naujoj, galbūt net srity. Ką jūs veikiat? Jeigu trumpai, tai atlieku tyrimus, o iš ko susideda tyrimai, tai yra pirmiausia idėjos sugeneravimas, ką tu nori tirti, klausimo įsikelimas. Tas klausimas dažniausiai iškeliamas apžvelgus egzistuojančius tyrimus literatūrą. Ir mano darbas yra labiausiai eksperimentinis, tai aš atlieku eksperimentus su žmonėmis. Tai tada, vadinasi, aš turiu pasidaryti eksperimentą, surinkti duomenis, išanalizuoti duomenis ir galiausiai aprašyti visą tą eksperimentą, studiją ir, žinoma, publikuoti ją, kas irgi yra kita proceso dalis, kuri gali užimti metus, pusantrų. Tai taip ir atrodo tas dienos skaitimas, idėjų generavimas, eksperimento atlikimas, duomenų analizė, visi žodžiu, visa seka. Sąvoka skaitmeninis žmogus. Galit papasakot, kas yra tas skaitmeninis žmogus paprastai žodžiais? Taip, paprastai žodžiais tai yra būtybė, kuri turi šiuo atveju grafinę formą, tai nėra fizinė forma kaip kad roboto, kuris yra iš plastiko metalo. Čia šiuo atveju tai yra simuliacija, 3D žmogaus modelis, dažniausiai tikro žmogaus, sukurtas tam tikromis technologijomis. Ir viso to esmė, kad ta būtybė turi kūną, kuris jai leidžia kalbėti natūralią kalbą, reikšti
emocijas, per veido mimikas, rodyti akių žvilgsnį. Kaip kad mes dabar su jumis bendraujam, tu matai mano veidą, aš matau tavo, aš gestikuliuoju, tai lygiai taip pat ir tas skaitmeninis žmogus gali bendrauti per savo kūno signalus, tiek verbalinius kalbą, tiek neverbalinius. Jo, nes manau, ta prasme, neverbaliniai, tai judesiai visokie tokie, aha, jo, yra didelė turbūt įtaka, vat, kas padaro mūsų žmonėmis, dėl ko mums malonu kalbėti vien su kitu. O dar aš esu girdėjęs tokį terminą avataras. Ar čia tas pats, ar kažko skiriasi, kaip? Ne, nėra tas pats. Avataras irgi yra būtybė, kuri turi tą grafinį kūną, bet visa esmė to, kad avatarą valdo žmogus. Mhm. Tai, pavyzdžiui, dažnai sutinkam avatarus kompiuterinėse žaidimuose ir ten jau yra ta žaidėja žmogus, kuris naviguoja visame žaidime per tą avatarą žaidžia žaidimą. Kai tuo tarpu, kai kalbame apie skirtingus žmonės, visa idėja yra, kad tai yra autonomiškos būtybės. Taip dirbtinio intelekto, pavyzdžiui, agentai, kai aš naudoju irgi žodį skirtingas žmogus arba virtualus agentas, iš esmės aš turiu mintį tuos pačius dalykus. Tai avataras yra valdomas žmogaus, agentas nėra. Supratau, o jeigu aš norėčiau dabar pasidaryti avatarą kažkokį, yra kiek laiko užtruktų ir ar tai yra lengvai prieinama, ar reikia vis tiek turėti kažkokių informacinių technologijų žinių, kažkokių specialių sugebėjimų šaltinių? Taip, geras klausimas. Priklauso, kokią tu rezultatą sieki. Jeigu tu norėsi geros kokybės, fotorealistiškai atrodančios būtybės, faktas, kad tas procesas bus ilgesnis ir ten reikia įvairių ir įgūdžių tų pačių reikia skaitmeninių, bet ir tai užima laiko, kol tu pasieki tą rezultatą. Jeigu kad atkurtum tiesiog, pavyzdžiui, pasidarytum savo paties skaitmeninį žmogų, tai yra įmanoma, yra išmaniojo telefono aplikacijos programėlės, kurios leidžia nuskanuoti žmogų, sukurti jo trijų dimensijų versiją. Aišku, tą versiją vėlgi reikia apdirbti tam tikrais įrankiais, bet iš esmės kažką pačiam pasidaryti yra įmanoma ir nėra taip sunku, nes tiesiog tos technologijos labai yra pažengusios ir iš labai specializuotos ir ties jos ateina prie pačio vartotojo. Yeah. O vat prieš kiek laiko maždaug prasidėjo visas bumas, kada tik prasidėjo kurtis, nes vat, taip, aš labai sutinku, aš jau galiu net per kažkokią socialinį tinklą irgi kažkokį gal mini avatarą susikurti, bet kiek laiko užtruko, kad ateiti iki to, kiek laiko užtruko ištyrinėti, daryti vat, profesionalius kažkokius universitetuose bandymus su tais avatarais, kiek maždaug laiko visas vyksta jau šitas progresas, galima gal pavadinti. Tai yra du dalykai. Aišku, vienas progresas ir yra kitas dalykas, kad pačios šitos technologijos ar tyrimai skirtingų žmonių srityje vyksta gerus bent 30 metų. Žinoma, kad technologiškai tuo metu tokių galimybių neturėjom sukurti fotorealistiškus, pavyzdžiui, skirtingus žmonės, bet patys tyrimai jau gerus 30 metus ir nuo pat pradžių buvo tyrinėjama irgi, kaip žmonės suvokia tuos skirtingus žmonės, kuriuos galima panaudoti, kaip jiems sukurti elgsenos modelius, nes tas avataras arba agentas turi veikti aplinkoje, kažką daryti, ar kaip jis turėtų bendrauti. Pats progresas, jeigu iš technologinės pusės, tai geri, tarkim, 5-7 metai yra to progreso, kai galima sukurti fotorealistišką išvaizdą, kai pradėjo veikti natūrali kalba, turiminti, kad galima jau bendrauti natūralią kalbą su kompiuteriais. Tai čia, tarkim, paskutinis dešimtmetis yra progresas ryškus palaipsniui. Mhm. Tai aš spėju, kad sunkiau yra sumodeliuoti tos va, tokius žmogiško šiltumo tokius faktorius, o tos mažus žodelius, tokius kažkokius palinksėjimus, nes aš, pavyzdžiui, namuose turiu Google Home asistentą, kuris su manim jau 4 gal metų šneka, vis pasako, koks oras ir panašiai, bet nu, aš nesijaučiu, lyg kalbėčiau su žmogum, nes jis taip nu, robotiškai atsako. Gal galit papasakot, koks yra procesas, kaip tą roboto kalbą paversti tokią labiau žmogišką kalbą? Kas susideda, ta prasme? Taip, iš ties, kad kalbėti su technologija, kaip tu sakai, galima jau kelis metus, natūralia kalba, bet
Mes, kaip bendravome, iš tikrųjų, tas natūralumas ir susideda iš mažų labai detalių. Iš kažkokių pauzių, kurios turi būti vietoje laiku. Po to, kai mes bendravome tarp mūsų tarpas, kai tu pasakai kažką ir aš pradedu yra ištyrinėta, kad jis yra labai mažas, mažiau nei apie 200-300 milisekundžių. Mhm. Tai žodžiu, visą tai atkurti, kad tu turėtum tą būtybę skaitmenime, kuri reaguoja adekvačiai, greitai, yra vis dar pakankamai sudėtinga ir vėlgi atsiremia tai į duomenis, kokios tu duomenis turi ir ant ko tavo modelis yra paremtas. Jeigu tavo duomenėse visų šitų mažų dalykų nėra, tai tu ir neturėsi ir modelis negalės to produkuoti. Mhm. Tai yra daug tokių aspektų, kur dar tikrai yra patobulinti šitą technologiją, jeigu mes norime to rezultato, kad kažkiek replikuoti žmogaus elgseną ir natūralų bendravimą. O avataras jis, ar yra žmogaus alter ego, ar toks labiau virtualus asistentas? Ar mes jį galim, pavyzdžiui, patys pakeis, pridėti, pamažinti, jeigu man nepatiko, aš sak, naują galiu susikurti, ar jie vis tiek yra kažkokiu pagrindu standartizuoti? Tas gal atsakymas šitą klausimą priklauso nuo kokioje situacijos reikėtų naudoti šitą technologiją. Jeigu yra idėja ta, kad tu nori susikurti savo paties tą patį avatarą, nusiskanuoji save ir atkuri trijose dimensijose modelį ir tai naudosi, pavyzdžiui, darbui, nežinau, būsi virtualia realybėje ar bendrausi ir kitas žmogus užsidėjęs virtualios realybės akinius tave matys, tavo tą modelį, tai manau, kad svarbu yra, kad tai būtų pakankamai realistiška. Realistiška, bet ir tave reprezentuojantis būtybę, taip, koks tu esi iš tikrųjų vizualiai. Bet jeigu mes kalbame apie, nežinau, meta visatą, kokį nors mados šou, kurį tu norėtum aplankyti, faktas, kad tu gali atkurti ir susikurti nebūtinai labai fizinę realybę kažkaip reprezentuojančią būtybę. Tai labai, man atrodo, priklauso nuo situacijos. O koks tas sąrašas irgi vėlgi yra tyrimų pakankamai, nežinau, galvoju, prieš 15-20 metų atliktų, kur rodo, kad yra tas sąrašas, kad taip žmonės kaip, pavyzdžiui, vienas tyrimas parodė, kad tie žmonės, kuriems buvo duotas patrauklesnis avataras, jie paskui ir elgėsi tam tikrą prasme buvo drąsesni, daugiau klausimų uždavė ir net tas efektas buvo matomas tikrame fizinė gyvenime. Tai iš tikrųjų ta išvaizda, jinai turi įtakos ta prasme. Reikšmės. Jo. O gerai, čia apie dirbtinį intelektą vis kalbant būna ir optimistiškų, ir tokių pesimistiškų bijojimo tokio, tai kalbėjom, kad gali nebūtinai pagal save sukurti avatarą, ar įmanoma apgaudinėti, ar įmanoma sukurti kitokią avatarą ir su jais apgauti žmonės, kad, tarkim, ateityje mano močiutės būte pasirodytų kažkoksai ant televizoriaus, kaip mano atvaizdo avataras, o ten iš tikrųjų būtų ne aš. Teoriškai, ar tai įmanoma yra? Manau, kad tikrai yra manoma ir kadangi dabar iš tikrųjų tiek patobulėjo technologijos leidžiančios generuoti įvairius atvaizdus, tai įmanoma ir iš tikrųjų, pavyzdžiui, kaip situacijos pavyzdys, nežinau, kiek Lietuvoje tai yra kaip dalykas, bet pažinau, kad Amerikoje tam tikri bankai prašo, kai tu skambini telefonu, pasakyti savo vardą, identifikuoti, vyksta autentifikacija. Tai iš esmės tu gali sufabrikuoti tą balsą, tai gali būti iš tikrųjų virtualus skaitmenis balsas. Yeah. Tai tų visokių plyšių, kur galima kažką nedoro padaryti, manau, tikrai yra ir iš esmės įmanoma. O va čia bus dabar moksleivių toks brits klausimas, kaip nuo to apsisaugoti, nes manau, kuo toliau mes eisime pirmyn su dirbtiniu intelektu robotais, tuo jie bus pažangesni ir bus sunkiau atpažinti, bet galbūt yra kažkokių tokių red flags, kurie, ta prasme, iš karto parodo, kad čia yra kažkoks netikras robotas ir panašiai. Man atrodo, kad priklauso irgi vėl nuo situacijos ir kiek tu turi konteksto. Jeigu tu matai tik tai, nežinau, jeigu tau parodys dabar tik tai sugeneruota paveikslėlių nuotrauka,
faktas, kad sunku atskirti, ar tai reali nuotrauka, ar tai yra sugeneruota kompiuterio. Jeigu tu matysi video, tu jau turi daugiau konteksto pamatyti, kad kažkas gal yra irgi ne taip, bet irgi vėl ta technologija, kaip tu sakai, vystosi ir tikėtina, kad tas pats video bus pakankamai realistiškas ir tu neatskirsi. Jeigu tu bendrauji su tuo skirtingu žmogumi, nežinau, virtualia realybėje, tai tada tu turi vėl daugiau konteksto suprasti, ką jis sako, ar jis adekvačiai kažką kalba. Tu galiu daugiau suprasti iš mažų detalių. Tai tiesiog man atrodo, kaip ir tikrame gyvenime, kuo daugiau konteksto tu, tuo geriau gali pasidaryti išvadas. Kaip manot, kiek laiko užtruks, kol bus galima, kol jau bus prieinami, va tokie bus pavyzdžių kažkokių gerų, va tų realistiškų skaitmeninių žmonių, kurie ir atrodys gana realistiškai kaip žmonės su visom mažom detalėm ir kalbės taip žmogiškai šiltai, ne kaip robotai. Sunku pasakyti, manau, kad gal 10-15 metų bėgyje bus dar didesnis progresas. Man atrodo, kad mes jau turim daug tokių kertinių dalykų, kurie jau dabar kaip ir veikia ir galima padaryti, bet tas svarbiausias momentas yra, kad ta būtybė suprastų kontekstą. Ir taip tikrai dabar nėra net su kalbos modeliais. Tau, kai vartotojui reikia tą modelį kažkai, kurią pusę nukreipti, jeigu tu nori atsakymą, tai lygiai taip pat ir su tuo pačiu skaitmeniniu žmogumi daug darbo laukia, kol tu jį padarysi suvokiančių kontekstą, kažkaip adekvačiai reaguojančių. Kad pats galėtų orientuotis, ane? Detalės, kad galėtų orientuotis, taip. Supratau. Kai mes vat, judam visi labiau skaitmenizuotą pasaulį ir dabar galima ir kalbėti gana lengvai su visų žinomu ChatGPT dirbtiniu intelektu, ar manot, kad skaitmeniniai žmonės nepadarys žmonių dar mažiau socialių, kad jie dar mažiau kalbės, galbūt jiem bus sunku surasti draugų ir jie vietoj to, kad bandytų, jie tiesiog kalbės su dirbtiniu intelektu. Ar manot, kad tai yra iš pradžių realu, ar kad tai yra realistiška ir po to, ar tai yra naudinga, ar kaip tik žalinga? Taip, įdomus ir geras klausimas. Gal nėra tokio kažkokio apibrėžto atsakymo, bet yra keli aspektai. Vienas, ir taip jau žmonės panašu, kad sugeba užmėgsti emocinį ryšį su technologijom, kompiuteriais. Mes pakankamai prisirišę apie telefoną, tai kaip ir tu sakai, ar nepadarys tą technologiją mūsų dar labiau antisocialių. Bet kitas dalykas, manau, kad ir kuo įsiskiria skaitmeninių žmonių technologija, kad yra technologija leidžianti, pavyzdžiui, su jie treniruotis. Mhm. Tai skaitmeninis žmogus gali būti tavo, nežinau, tu nori, turi kažką prezentaciją padaryti. Ir jis tau gali padėti. Tu jam gali papasakoti savo prezentaciją, jis tau gali duoti kažkokių komentarų, tu gali su juo kalbėtis, jis gali būti net ir tavo galbūt kažkoks kaip terapeutas. Ir tas pritaikomumas iš tikrųjų yra labai platus. Tai aš manau, kad kaip tik aš būčiau labiau optimistė ir linkus tikėti, kad ta technologija gali mus pačius padaryti geresniais ir iš tikrųjų duoti plotmę save patobulinti ir tada iš tikrųjų to savo socialinius įgūdžius patobulinti su kompiuteriais ir eiti į tikrą pasaulį bendrauti su žmonėmis. Tai aš manau, kad kaip toks yra įrankis, o ne labiau, kad iš visinės pusės, kad mes dabar visi nebegliausim. Pakalbėt apie pritaikymą, manau, čia irgi daugeliu žmonių įdomu. Kaip vat galim pritaikyti tos skaitmeninius žmonės? Tai, pavyzdžiui, jūsų projekte, kur darėte, galbūt gali pasidalinti, kur jūs bandėte pritaikyti tą savo skaitmeninį žmogų kažkur? Kaip sakiau, pats projektas kūrė pačią technologiją, bandė suprasti, ir kūrė tam tikrą prototipą, kurį galėtų pritaikyti sveikatos priežiūros srityje. Tai vienas iš tokių kaip atvejų buvo, kad tas skaitmeninis žmogus galėtų būti asistentas sveikatos priežiūros srityje. Pavyzdžiui, turime pacientą žmogų, kuris nori darytis operaciją kokią nors, ir vietoj to, kad tas žmogus dabar internete googlintų ir nebūtinai yra su teisinga informacija, jis gali pasikalbėti su skaitmeniniu žmogumi, kuris turi visą reikalingą ir teisingą informaciją ir gali tam žmogui papasakoti natūralią kalbą. Tai mes projekte turėjom pilotinės versijas testavimų skaitmeninių žmonių, kuriuos sukūrėme su medikais, kurie buvo tie netikri pacientai, kurie testavo šitą technologiją.
Ir čia buvo pati projekto pabaiga, tai vėlgi pamatėme, kad realiai, kad ta technologija galėtų būti implementuota ligoninėse, dar reikėtų darbo, tai nėra taip, kad tu gali iš karto įdėti ligoninę, bet potencialo tai tikrai daug ir tie patys medikai taip irgi manė, kad yra galėtų būti puikus įrankis. Mm. O kai medikai pirmą kartą galbūt pamatė tos skaitmeninius žmonės, ar jie buvo tokie susidomėję, ar gal net pakraupę, nu, būna įvairių emocijų sukelia tos technologijos, kartais baisu net pasidaro. Kaip jie reagavo? Iš tikrųjų, įvairiai reagavo. Manau, kad dauguma tų žmonių, tų pačių seselių, kurios galbūt neturi tiek daug kažkokio kontakto, bet šitą technologiją jos buvo pakankamai nustebusios, tai atrodė pakankamai nauja, neįprasta utopinis dalykas. Bet iš kitos pusės tai yra žmonės, kurie supranta šios technologijos naudą, nes jie mato, kiek jie turi dirbti, kad galėtų realiai padėti žmonėm ir iš tikrųjų yra daug streso tame darbe ir nespėja žmonės, tai aš manau, kad tiek... Atlaisintų laiko tiesiog. Jo, turėtume tą technologiją, kuri galėtų realiai pagelbėti, tai labai padėtų vėlgi sugrįžti prie brandavimo tikrų žmonių. O ar, kaip manot, ar bus toksai metas, kada tie skaitmeniniai žmonės, ar, nu, pavyzdžiui, ir avatarai, bus kaip tobuli, kad jų net, galbūt neatskirsime nuo žmonių, kad ir kiek laiko mes ten kalbėtume su jais? Kažkada, gal ir bus toks laikas, bet klausimas yra, ar tai būtų etiška. Ar yra etiška, kad žmogus nežinotų, jog jis bendrausi kompiuteriu. Bet vėlgi yra tyrimai rodo, kad yra situacija galbūt, kur žmonės ir nori bendrauti su kompiuteriu, vėlgi yra tyrimai rodantis, kad pavyzdžiui, žmonės, kurie turi kažkokių psichologinių problemų, išgyvenę traumas, jie daugiau papasakoja tam pačiam kompiuteriui, robotui, negu tikram žmogui dėl to, kad nesibaimina kažkokios negatyvios reakcijos. Tai vėlgi toj pačio medicinos srity galbūt yra pravartu turėti skirtinį žmogų, kuris rinks informaciją iš žmogaus apie jo simptomus, negu kad tikrą žmogų kartais. Supratau. Aš pabaigai turim tokį paprastą klausimą. Galbūt galite pasidalinti kažkokio patarimo, kaip žengianti ateitį, kaip vertinti informaciją, kuri vat, ateina su skaitmeniniais žmonėmis, kaip neišsigas, kaip tiesiog patarimą kažkokį žmonėm. Aš manau, kad kaip ir visur ir visada reikia tiesiog būti nuovokiu ir man kažkaip atrodo, kad jaunoji karta yra ta karta, kur tiesiog nepriema dalykų už gryną pinigą. Jeigu kažkas yra YouTube'ai video, okay, kas sukūrė tos video, kokia ta informacija, kur galbūt vyresnės kartos nekvestionuoja tų dalykų, tai manau, kad tiesiog būti kreipiančiu į detales. Savo nuomonę kurti kažką. Savo nuomonę bandančiu irgi taip įsigryninti dalykus žmogumi, manau, kad tas yra svarbu ir manau, kad iš tikrųjų tavo karta yra ta karta ir man labai smagu. Tai ačiū labai už pokalbį, Julija. Buvo malonu susipažinti ir nekantrauju pamatyti skaitmeninį žmogų savo namuose kurią dieną. Dėkui, man irgi smagu. Ai, biblioteka uždaryta. Man patinka šitas pavadinimas. Visos temos, kurias aptarėme, nėra baigtinės. Jomis galima abejoti, pasinaudoti arba stebėti, kas pastvirtins, o kas bus paneigta ateityje. Prisimink, dirbtinis intelektas yra įrankis, o žmogui įrankiai patinka. Jie mus tiesiog žavi. Dirbtinis intelektas gali būti draugas, priešas, mokytojas, gydytojas ar pagalba. Ir lūkesčiai čia tikrai nesibaigia. Dabar matome revoliucijos pradžią ir galimybę tobulėti. Mūsų užduotis stebėti ir būti lengvai skeptikais, kad dirbtinis intelektas neužkariautų pasaulio.